Prieš rytinį Seimo posėdį Laisvės frakcijos seniūnas Vytautas Mitalas į Seimo salę ėjo tikėdamasis, kad koalicijos kolegos palaikys kanapių dekriminalizavimo siūlymą. Labai yra, man atrodo, valdančiosios koalicijos frakcijom nesunku pasirinkti, nes yra ir mokslo argumentai, ir koalicijos kolegų argumentai yra vienoje pusėje. Tai aš tikiuosi, kad jie tą pusę ir pasirinks. Mano žiniomis, balsų skaičius yra maždaug žinomas ir na, mūsų partija turi disciplinos, kur ne visada patinka mūsų kitiem koalicijos partneriam, kai mes vienais atvejais turim discipliną, kitais atvejais tos disciplinos jie patys nori, kad mes jos turėtume daugiau. Bet aš tikiuosi, kad nebus išsaugota. Tai yra tas klausimas, dėl kurio esame sutarę nesutarti ir nieko čia dramatiško nėra. Tačiau kanapių klausimas Seime vėl sukelia sumaištį. Dar neprasidėjus svarstymui klausimą buvo prašoma pašalinti iš darbo tvarkės. Vėliau prašyta pusvalandžio pertraukos, tačiau ir po jos baudžiamosios atsakomybės panaikinti nepavyko. Mes matome, kaip sunkiai vakarietiškos vertybės skinasi kelią ir koks tvirtas palaikymas yra rytietiškai bizūno policinės valstybės politikai Seime. Ir vakarietiškų vertybių koalicija daro viską, kad mes žmonių gyvenimų negriautume, kad įsiklausytume į tarptautinių organizacijų ekspertų argumentus. Konservatorius Paulius Saudargas siūlė įstatymo pataisas, kurios didintų baudas asmenėms turintiems nedidelį kiekį kanapių, tačiau ir šis siūlymas Seime palaikymo nesulaukė. Labai gaila, kad opozicija nesudalyvavo balsavime dėl mano pasiūlymo. Aš vis nesupratau, kokiais motyvais vadovaujantis jie tą darė, nes jie iš tikrųjų visi pasisakė, kad taip reikia griežtesnių ne tiek sankcijų, kiek atgrasimo mechanizmo, kas būtų logiška, jeigu jau dekriminalizuojam, tai vis tiek reikia kažkaip atgrasyti ne tik tos potencialius pirkėjus, bet atgrasyti ir platintojus nuo šito nelegalios veiklos. Po svarstymo projektas grąžintas į komitetą tobulinti, tačiau kai kurie parlamentarai mano, kad jo priimti vis tiek nepavyks. Buvo visiškas chaosas Seime, jie parsistumė savo buldozeriu vieną projektą po svarsimo, bet matom, kad tikrai balsų neturėtų užtekti priėmimų, nebent dar kokie nors politiniai sutarimai bus, dar teisėjų pozicijų turbūt šalyje laisvų yra, kur būtų galėtų pasiūlyti ką nors tokio reikšmingo. Mano, sakau, išvada tokia, kad didelių šansų projektas neturi. Laisvės frakcija Seimui dar anksčiau siūlė bausmes už mažo narkotinių medžiagų kiekio turėjimą perkelti iš baudžiamojo kodekso į administracinių nusižengimų kodeksą. Šiam projektui palaikymo Seime neužteko. Reporterė Dominika Vukšaitytė, Vilnius.